kuriais dar šiandien nesisveikinau. Iš tikrųjų turime paskutinį knygų mugės renginį ir aš jį vadinu vyšnia ant torto. Ir turbūt pristatydama šį renginį jaudinuos labiausiai, nes noriu pristatyti savo klasioką, mūsų kraštietį poetą Aivarą Veiklį. Bet Aivaras yra svarbus tuo, kad jisai, žinoma, atvažiuoja ir vienas pas mus dažnai, bet jis visada dar atsiveža iš svečių. Tai tikrai aš manau, kad Mindaugas yra jau pas mus buvęs, bet Mindaugai pristatyk tuos, kurie nėra čia buvę. Ir aš ilgai tikrai nekalbėsiu, linkiu visiems gražaus vakaro ir ačiū visiems, kurie buvote knygų mugėje, kurie padėjote, kurie skaitėte, svirpote ir kurie esate čia šiame renginyje. Tai ačiū ir perduodu. Labas vakaras. Labai gera matyti susirinkusi tiek daug poezijos mylėtojų. O šičia, aš labai myliu Aivarą. Mano brolis nuo to momento, kai susipažinau savo kaip įtėviu Rimvydu Stankevičiu, kuris išmokė mane išvis mylėti poeziją ir ją suprasti. Nes pasirodo, perskaityti vieną kartą eilėraščio neužtenka, kad jį suprasti, pajausti, išjausti. O, labai geras ženklas. Dabar, gerbiami žiūrovai, kaip tik yra geras momentas išsijungti savo mobiliųjų telefonų ir garsą, ir vibraciją, nes šitas skrydis gali nutrūkti, jeigu netyčia pradės girdėtis tai vibraciją galite irgi ramiai išjungti. Ta valandėlė, tikėkime, nebus svarbesnių reikalų už poeziją. Tai Aivarą jūs pažįstat, labai didžiuojasi, džiaugiuosi galėdamas su juo lipti vieną sceną. Labai malonu, kad jis mane moko skaityti poeziją taip, kaip skaito poetai, o pats mokosi skaityti taip, kaip skaito aktoriai. Nes aktoriai kartais linkę per daug savęs įdėti poeziją ir tada kartais nebelieka eilėraščio, būna tiktais reikia bent kartą sušukti ir bent kartą sušnabždėti. Tai mūsų tikslas atskleisti tai, kas parašyta toj poezijai. Ir tą padės mums padaryti nuostabi grupė Quark Effect. Tai yra sudėtingo džiazo grupė, bet pasirodo ir džiazą galima su poezija suderinti taip, kad vienas kitą papildytų, o netrukdytų. Mes šitą programą pavadinom poezijos spektakliu, bet spektaklio mes čia nevaidinsim, mes tiesiog skaitysim poeziją, bet jeigu jūs užsimerksit ir keliausit kartu su muzika ir tekstu, tai gali būti, kad jūsų vaizduotėje spektaklis nusipieš. Tai mūsų toks yra tikslas, kad spektaklį jūs kažkokios įjungtis tarp tų eilėraščių, kažkokią istoriją apie kažkokius draugus, vaikus perskaitytumėt tarp eilučių, tiksliau ne tarp eilučių, o savo galvoj. Tai poezija yra toks dalykas, kurios neįmanoma suprasti teisingai ar neteisingai. Poeziją reikia pajausti. Tai labai linkiu jum pajausti tai, ką rašo Aivaras ir ką mes čia pabandysim jum ištransliuoti. Tai gero klausymosi ir turbūt mažiau kalbų, daugiau poezijos.
žvelgiu į tave, akimis pilnomis ašarų, šypsais, kaip motina mokė. Šypsausi, kaip mokė gyvenimas, žadėto paukštuko belaukdamas. Ir nieko, ničnieko nelaukiu. Juodai tamsai vidun įslinkus, taip ir gimsta šviesiausios knygos, ištrupėjęs bažnyčių tinkas, varna lėša dėl nesudygus. Akmenuotas laukų keliukas, dulkių kvapas vos palijus. Nuo grandinės šuva nutrūkęs, įsikandęs sapnų lelijos. Dugno dumblas, švendrynas, antys, voro kanklis, kurias užkliudęs, nusišypso ruduo bedantis, gyvas kraujas, negyvos rūdys. Supelijus nakties drobulė, vėjas tranko cinkuotą skardą, kol tėvai tamsoje sugulę, savo vaikui galvoja vardą. Dabar kaip didelis žiūrėk, kad nepraleistum anei vieno šiurkštaus keiksmažodžio ant sienų, plius rep įskul, plius 2 kart tiek koduočių, tarkim A plus L, lygybės ženklas meilė vaikė, tokia, kuri save atlaikė, tokios nebūna. Ir todėl jau didelis žiūrėk dabar į Rokis Power, dar, čia A plus M, ten A plus K, kurias, prisimenant jų dvasią, ant sienų, kur pakliuvo tasė, gležnutė kūdikio ranka.
kieno čia tikroji valdžia, kaskart privalėjom įrodyti kumščiais. Sykį naudodamas malūnėlio taktiką paleidau jam kraują iš nosies. Juoda it vyšnius užmiesčio soduose. Kraujas savo paties. Prisėdom kaip du našlaičiai ant kieto aikštelės borto. Pirmosios šviesos žiebės languos. Jis spaudė prieš nervės trauklapį, o aš tik bandžiau pamokyti, kad galvą laikytų užvertęs aukštyn, kol praeis. Slapčia, jau šiek tiek įtardamas, kad tai niekados nepraeina. Atvažiavo vandentekio remontuoti, atvilko įvairiausios technikos, kelias dienas nesiliovė, išrausė tranšėją per visą kiemą, didžiausi kalnai abipus. Dabar tai jokių sušiktų šautuvėlių, jokių griūk negyvas. Dabar tai jau iš tikrųjų. Tupim skirtingose fronto pusėse. Žemių pilnom kišenėm, molio pilnom širdim, svaidom grumstus ir akmenis, svaidom grumstus ir akmenis. Sutemus, jau visiškai sutemus, išlenda motina pro virtuvės langą, dairos girta, nemato, pradeda žviegti kaip kiaulė. Sūkos, namo pasakiau! Bet kur tau namai, jei fronte pats įkarštis? Švilpia grumstai ir akmenys, švilpia grumstai ir akmenys, žiežirbos pilasi iš ausų. Galiausiai liekam tik brolis ir aš, guzas mano kaktoj, ašara jo akyje, juodas virtuvės langas, moja užuolaidom pasitikdamas. O vidury nakties, vidury giliausios nakties, motina staigiai pašokusi, mūsų tipena žiūrėti, gulim tokie vienodi, vienodi, kad vos beatskirsi, kuris labiau nebegyvas. Tai joks daiktavardis, greičiau liepiamoji nuosaka, kurios paragintas imu veikti, mosuoti rankomis, draskyti suplėkusias metų užuolaidas, galiausiai matyti vaizdus, kuriuos jau tariausi pamiršęs. Iš nuosakos dūmai neturi kūno,
aiškios kontantos, jie plazda tarytum naktiniai draugai, pinasi tarpusavį, maišosi su tabako dūmais. Iš nuosavas tampa būdvardžiu, kuris sufleruoja vaikystės akimirkas. Dūmai — toks didelis laukas prie meldų šukuojamo ežero. Tenai mus atveždavo kasti bulvių, žmonės veidais sukaitusiais, gyvos jų kapinės iriasi lėtai koptukais. Dūmai tai vėjas nuo ežero. Dūmai tai varnos nuo ežero siųsto vėjo. Paskui jau kumelė liūdnom akim, pilnas maišų vežimas. Mums duodavo tiek, kad visad paskui pritrūkdavo. Dūmai šitame eilėrašty reikalingi, kad visko neprisiminčiau. Ilgų distancijų mokykloj nemėgau labiausiai. Šaudavau staigiai į priekį, leikdavau kiek kojos neša, po rato imdavau dusti, nervingai dairytis per petį, žiūrėti kiek atitrūkau, ar niekas manęs neatsiveja. Būti pirmam man reiškia viską visiems įrodyti. Bet sykį, būdamas 10 ir 11, kritau kaip negyvas į drėgną stadiono žolę ir išgulėjau, kol aplenkė mane visi, netgi mergaitės. Paskui atsirado mergaitė, kuriai nereikėjo nieko įrodinėti. Gulėjome dviese toje žolėje ir tiek tos mergaitės teliko. Dabar, kai ilgos visos distancijos, bandau jas žodžiais įveikti, nes viskas, kas man nutiko, seniausiai pavirto žodžiais. Žodžiai privalo išeiti iš manęs. Dabar man reikia žodžių kitų, kad vėl gyventi pradėčiau. Dabar man reikia kito gyvenimo. Kapinės, kuklios Lenkų kapinaitės, kuriuose su visais kitais amžino atilsio atgulė Česlovo Milošo seneliai, vidudienio saulėje besimurkdantis darželis, nedidelis vaikų darželis,
mergaitės, berniukai, aš, žmonos atbogintas uošvijon, lėtai vaikštinėjantis siauru takeliu, svetimas, varstomas miestelio gyvųjų bei mirusiųjų, vienas nuo kito atsiribojusių keliomis dešimtimis nebegyventų metų, krūmokšniais, vienintelę juos jungiančią tvorą. Grandinėms žvangant baigsis lapkritys, pietų kryptim tirštai raitysis dūmai, žiupsnelis druskos, purvas, nešvarumai, per naktį viską žvelk ir užpustys pirmasis sniegas, einant prakurų, girgždės pasaulis, kiaulės melsis tvarte, išvengė durklo širdyje, tad šerti dabar tau teksės ties langais būriu, ganysis vištos, kudakuos, stos gruodis, danguje akis Veneros pasirodys, tai akiai stebint miegančius vaikus, eglyno vidurius praretins pjūklas ir banalus, tačiau vis tiek stebuklas. Tave romėnams nebylys įskųs. O kas, jei toje valstybėje nebus kam paliudyti mano naudai? Bent žodeliu užtarti, jei niekas ten nesicackina. O kas, keli pareigūnai atvesdins tave į aikštę ir pilnos tribūnos trumpam sulaikys kvėpavimą. O kas, jei įstosiu prieš jas nieko neprisimindamas, aukštai iškeltą galvą, vėjyje besiplaikstančiais baltais drabužiais?
kas, kūdikiai strykčios iš savo vietų, moteris šūkčios iš nekantrumo, vyrai tylėdami griež dantimis, valdovas praris 2 vynuogės. O kas, jei suvirpėjęs valdovo nykštys nulinks į apačią? O kas, puls it pasiutę šunys, užmėtys akmenimis ir plytgaliais, už balados kastuvais maža nepasirodys. O kas jei ir po šito būsiu dar gyvas, vartysiuos kraujo klane ir gailiai inkščiu? O kas, vyrai šnopodami gūžčios pečiais, moteris tramdys gailestį. O kas jei galiausiai ims ir pribaigs? O kas pribaigs? Visi ten, žinok, šventieji.
Drungnas sniegas žemėn su lapais krenta. Naktį banda mamutų traukia skersai per plentą. Ne, ir visai nesklastis švintant namuos atšoka. Speigas galanda spigų, kiemo berniūšių juoką. Ne, tai ne jie kvatoja, gandrą daržuos nudobę. Dusliai kastuvai dunksi, gilina šiukšlių duobę. Dega kovos vežimai, amžiams duobėn suvirtę. Čia net ir tau galiausiai šiąnakt išdegs numirti. Ne, neišdegs. Meluoju, slinkis arčiau prie laužo. Te tavo priešai miglą tau nuo akių nudaužo. Švelniai pražiodę duoda tyro vandens ir vaistų. Tik neprašyk, kad laisvėn vos kiek atslūgs paleistų. Mokais išeiti iš kūnų, kaip visados išeina pulkas be baimių vyrų, traukiančių karo dainą. Virpa dangus, stiprėja vėjo lediniai gūsiai, tuščias esi, bet džiaugis, tuščias ilgai nebūsi. Dievo gerklėn suleistos blyksi pušų viršūnės. Gandras, atspėk, ar vilkas, liga tavy įkūnis. Vienas per kitą lekia paukščiai ir miško žvėris. Ką įsileisi pirmą, kūno vartus atvėręs? Šnypšės sutryptas laužas, sukas pūga verpetais. Tau jau geriau. Tik kelią būsi kažkur pametęs. Nenusiminki, seki paskui mamutų bandą. Ji net per pūgą visad kelią namo suranda. Anapus plento, pievoje, giliai, šaknis suleido tvirtos varnalėšos, kastuvams dunksint bliauna gyvuliai, grandinėn jungės atšvaitai ir šviesos. Trumpa diena, trumpiausia iš visų, kurias užrašė, o paskui ištrynė. Anapus plento, pievos, debesų, lengvai kaip dūmas sklaidos paskutinė pirma vaikystė. Laumių auksą kasę, skambučiui aidint strimgalviais į klasę, dantis iššiepę puola iš didžios, dievus apvogusios genties pirmūnai. Ilga žiema, išstypę mūsų kūnai, kai nematyt nei galo, nei pradžios, šeštadieniais keliaujame į pirtį, išsivanoti, prisiplemt, numirti. Anksčiau vėliau visus mūsų medžios, paklydusius giraitais tankmėje, jau virtusius veikmitiniais mamutais, pusnynų svorį savyje pajutus,
iš lėto saulė leidžias, o su ja aš nemiegu. Greičiausiai tik sapnuoju, nes nejaučiu nei plaštakų, nei kojų, tik tai girdžiu, mamyte, kaip sakai, labos nakties, neklaužados vaikučiai, labos, praskries keli rugpjūčiai, kol užsivers it žiedlapiai vokai. Lik juodumos nušveisiu klasės lentą, šaly, kur greitai keičiasi laikai, o klevo lapas amžinybę krenta. Ak, klevo lapas, gėdantis svirplys, nuo karščio blunkantis suoliukai, parko vešli žolė, dešimtmečius kelis tos vietos niekas viešpatie netvarko, nes nebėra tos vietos, nes vieta šaunių moksleivių andai pamėgta, prasmegos kračiai dingo, išdulkėjo, drauge su stiklo šūkėmis kimus, svirplelio balsas lydi į namus. Eime, pilni tamsos ir vėjo, daugiau mums nieko, vaike, nebeduota. Pulkelis ančių virš vandens praskriejo, lošys nuo kranto atsistūmė luotą. O kas toliau? Vien atspindžiai ant šlaito, auksinių liepų lipniame pavėsi, naivioms mergaitėms iš delniukų skaito keli gudruoliai ir tik tu droviesi užkalbint jas, kol patekės mėnulis, slapta padūsaut nuo šaliau prigulus, išblyškusi liesa, tuščia vidurė, gražiai kaip žiedas, jau pradėjęs vysti, pasauliui šypsos tavo paauglystė ir visa tai jokios prasmės neturi. Aukštyn vėl stiebės kiaulpienė nušvitus, savęs neranda pamesta kepurė, po liepom glaudžiasi mergaitės kitos. Einu, man vietos čia nelikę ir tik todėl dar vieno šypsnio vertas, stora viela paskubomis aptvertas tamsus vanduo, tiem žinai suklypę lieptelio poliai, aklas dugno smėlis, nendryno galvos, debesies šešėlis, lėtai paviršium slystantis, dar šis kimus virpimas. Vakaras toks ilgas, kramtydamas saldžias pašlaitės smilgas, nuo kranto vėl atsistumia lošys, paspaudų šalčiams visos žuvis dūsta, bet lošio nieks iš čia neišprašys, gamtos taisyklėms jis nebepaklūsta, kartojas veiksmas, viską jau mačiau, o vis dėlto dar sykį pamatyti apvaizdos skirtą sergančiam, tačiau kažkas viduj skaisčiau už liepsną švyti, paneigdamas dvėsuojantį mane. Tu pasiruošęs amžinybei? Ne. Norėčiau dar bent mirksnį pagyventi, dainuoti ir šokti, džiūgauti, kad štai už namo slyvos skleidžiasi baltai, šūksniu pasveikint gausią kiemo gentį, kovot su priešais, švęsti su draugais, kalbos nemokant zysti ir mekenti, kaimynų siaubų švilpaut po langais, vartytis kūliais, o jėgų pristigus, kaip niekur nieko tuoj atgauti jėgas, patraukti į pirmą tolimesnį žygį, už elektrinį sukryžiuot špagas. Visi už vieną, vienas už visus, gyvenimas vėjuotas, bet šviesus. Šviesiau, manau, pasaulyje nebūna, nes žinome, paršiaušim į namus, kur mamos
tyliai pasidžiaugs už mus, kad vėl apgynėm skeptrą ir karūną. Mums nė minties nekyla padėkoti jokiems dievams už daugiabučių kliūną, audros pritvinkę debesis taukuoti. Aplink nei dvasius miestas ištuštėjęs, lietus netrukus perauga į liūtį, kreivom gatvelėm patruliuoja vėjas, griaustiniui trenkus perdega lemputė. Tiek daug miglos, taip viskas baisiai vėlės. Ar gruodžio kovas, ar balandžio spalis, iš pirmo žvilgsnio jau sunku atskirti, o tai, kas mus, drauguži mielas, saisto, tai yra šaukštelis ištirpdytų vaistų, kuriuos sugirdo prievartą prieš mirtį, bet vis dar tikim, esame nemarūs. Ir aš atliksiu samurajaus skirtį, tau po savaitės kiek griežčiau ištarus, kad iš šešėlio atpažįsti priešą, kuris abiem tiek kraujo sugadino, kad te dabar nenaudėlis sužino, kaip apsimesti pievui varnalėšą, o vakare spoksosime ekraną, šimtai Kasandrų pranašaus vėl tvaną, tačiau kaip tyčia neatskleis svarbiausio, kad nugalėjom, bet karalius žuvo, kad kniaukštės guli ant drėgnų neštuvų ir karūna daugiau mums nepriklauso. Kaip amžiai keičias, taip ir mus pakeis, tarp varnalėšų įkalti kaliausių, bedvasiai kūnai šūksniais padrikais jau neatvert slaptų Sezamo vartų, paklydusi giraitės tankmėje, nesuskaičiuoju viešpatie kiek kartų rugpjūčio saulė geso, o su ja svirplys nutilo, žiedas veik nuvyto, bet žadintuvas čirškiantis iš ryto vėl verčia širdį plakti kiek smarkiau, sukandžiotas kraujasiurbių bei musių, aš nubundu, aš niekad nenubusiu. Atmušti jambą paprasta, sunkiau, iš dulkių vėl pasaulius atstatyti, tiek pastangų, tiek įtampos, net švyti, visi neuronai, štai ir pasakiau, kad pavargau, kad velniškai baisu suvokti tuos, kurie seniai išėjo, kad pats dabar tik atspindys esu, o draugo balsas tai švilpimas vėjo, vėl kviečiančio vaikytis balandžius, iš rūsio vokti dieviškai saldžius, kaimyno obuolius, tasyt negyvą antį, gyva, gyva, kvėpuoju ją, tikrai, ir sustiprėjęs ima skrost kiaurai, kol neiškentęs užšnapžda duok dantį, man viskas čia skaudėjimas dantų. Dumblų pradvokus pustuštį pakrantį, mokyklos kiemas, kai tamson krentu, iš vien su klevo lapai susimokęs, šampano putom virstanti dulksna, ak paskutinis išleistuvių šokis, Celine Dion, melodija sena, ištrūkus iš kasetinio grotuvo į naują amžių, tolstančio lėktuvo, it šiaudus tverės miesto šviesuliai. Ten apačioj, jei žvelgtum nuo Olimpo, kažkoks mamutas pusnyje įklimpo, anapus plento, pievoje giliai.
žemė tuščia po žiemos. Dar neapgyvendinta svogūnų nei burokų. Tėvas imantis sunkų kastuvą. Kitame jos gale geležinkelio pylimas, pilnas visokių šlamšto, po kurį kapstausi draugė su broliu. Čia mes laukiniai, o čia jau žiūrėk, kaubojai, planuojantis traukinio apiplėšimą. 57, 58, 59 cisternos dunda į dešinę. Dar nežinau, kad juose mazutas, kad apskritai yra mazutas. Tik žinau, vasarą einant įkaitusiais bėgiais, viskas aplinkui būna lipnu ir juoda. Žemė, išteptas mano plaštakos, motinos balsas, liepiantis kišties į šaltą šulinio vandenį. Ar ne nuo jo užvirė kraujas gyslose? Dundančios pro daržus cisternos, ar ne jos man atskleidė ritmo paslaptį? Ir ar ne iš šuns, užkasto po serbentų krūmų, išmokau šiek tiek tylos. 57, 58, 59 cisternos lekia pro šalį. Kieno akimis dabar spoksau nuo krūmais užėlusio pylimo krašto? Dusliai dundėdamas iš vidaus, žliaudamas mazutu, gyslose verdant kraujui, kuris mus visus sutaiko. Savo nuogam liežuviui siūki dailiausią rūbą. Te prisipildo vėjo tamprus vaizduotis plaučiai. Lapai tai tokios lapės, medžiai medžioklin skuba. Kovas visai ne mėnuo, griauti nuo žodžio griaučiai. Arklas be arklio niekas, bulvių žiedai kaip gulbės. Vyras praliejęs kraują, naują pradės gyvybę. Stulpas įkaltas žemyn, dairos aplink apstulbęs. Žemę banginiai laiko, sodai ore pakibę. Kur tik nepurtis, vaisiai visad į viršų krenta. Dangui prakiurus kiaulės altais prie lovio žviegia. Stalius dantis sukandęs, kantriai obliuoja lentą. Laikas kaip skiedros lekia, širdžiai vėl trūksta slėgio. Sukas visatos ratas, viskas joje kartojas. Upė prarijus žmogų, roplį atgal išspjauna. Meldai palinksta maldai, lieptas žvejoja kojas. Tvirtas jėtelio tinklas pjauna, mėnulį jauna. Luotas neturi dugno. Upė, mergaitės vardas. Tarsi lelijų auksas tavo liežuvį švyti. Kovas, juodasis paukštis, dangų tuo jau apskardins. Dievas ant aukšto kalno žmogų užbaigs lipdyti.
tolo užuodžiu klastą. Šitiek metų ir pats jos mokiaus. Kaip nukreipti aukos budrumą, kaip gerklėn suvaryti iltis. O tada jau iš drėgno guolio, kruvinais marškiniais pašokus, atleidimo šviesaus stebuklo, tarsi vaikui belieka viltis. Čia atleidžia. Tikrai atleidžia. Dar nebuvo nei vieno karto, kad žiema mus speigus sukauščius nesitrauktų atgal į šiaurę, kur pirmykščių genčių vadeivos olose vienas kitą varto, o užkliuvę už savo kaulų lyg bepročiai kvatoja žiauriai. Tiek žinių iš ano pasaulio, nors ir jos tik akių dumimas, pasakėlės, kurias kadaise man motulė palinkus sekė. Nebijokit, kvailiuk brangiausias, blogis visad iš baimės imas ir apkamšo šiltai prieš miegą ir pamerkė smaragdo akį. O paskui menu išėjo ir daugiau niekados negrįžo. Gal medžiojo, gal mėtė pėdas, gal ne šiaip sau dangus nušvito, kol sugniaužęs kumščius dairiausi pro įskilusio lango kryžių. Gal ir ją pagaliau atleido nuo manęs ir nuo viso kito. Kas atrodo gražu ir gera, bet iš tikro priklauso tamsai. Šiaurė traukia kiaurai per širdį, ją jau spėjus paženklint randu. Speigui prašantis mano gūžtant, lyg šunyčiui prie slenksčio amsinti. Aš iššiepęs savasias iltis, jas už durų, slapta, galanto. Dviese. Emilit, se må spish, och hai guat ik hok, hai kerep, sanes senietevs i durdiev. Dviese. Tylime, šypsomės, kogi daugiau bereikia, senas svetainės veidrodį. Ruduo Trojoje. Vilko kraują, avelės laką. Šito niekaip negali būti. Tai kalba nesuvokia vaisto, kur prieš auštant kasnakt kartojas. Jeigu nori gražiai gyventi,
privalai 100 kartų žūti. Vaikas nuknisa tėvo šarvus ir įsmunka vaduoti Trojus. Kur tas miestas visi pamiršo, jis seniausiai prasmego skradžiai. Jei prie žemės priglaustum ausį, dar išgirstum Kasandros raudą. Ji dusli, iš giliai ateina, puikiai tinka šio ryto pradžiai. Pasakiau, o jaučiu, kad viskas viduje lyg po mūšio skauda. Taip speigai pasitraukia šiaurėn ir žolė nupjauta atauga. Ir į tvenkinį tūpia antis, atskraidinusios naują vadą. Tik manęs nuo manęs jau niekas šiam pasauliu daugiau nesaugo. Meldai stiebės lėtai į viršų, kol akis debesims iš bado. Ir kalbos čia nereikia kaltinti, ji tikrovę labiau išmano. Jeigu vilkas avelę skerdžia, tai ir avis greit šoks ant vilko. Aš greičiausiai esu jų kerštas. Ir tas kraujas greičiausiai mano. Vaikas šarvus it kokį molį susimastęs prie slenksčio minko. Štai ir viskas. Manyčiau viskas. Ant ugnies virdulys jau cypia. Jau nušvito padangės skaičiai. Nusiplovė naktinį tušą. Nuo lietaus kiek apsunkęs, vėjas drėgna žemę už lango trypia. Ir gražu pažiūrėti, kaip Trojos moteriškės į šluotą muša. Tiek savaičių sausra kamavo, o pažvelgi, kaip stipriai pila. Sakiniais į lapus gyslotus, kur po medžiais pajuodę būna. Šauk nešaukęs, trankyk netrankęs, garsas grįžta atgal į tylą. Ko pasaulyje negali būti, to daugiausiai jame ir būna. Poezijon nešuosi. Džiaugsmingą genio kalenimą, kuriuo iš toli pasitinka miškas. Apleista laužavietė beržinėlyje. Metais jaunesnį brolį, plonais griežinėliais pjaustanti baravyko kotą. Visas tas gudrias strategijas padedančias aplenkti kitus grabautojus. Triumfuojančio šuns lojimą. Jo paskersta vargšą kurmį, šiek tiek per anksti išlindusi dienos žvalgybon. Vibruojančią gelžkelio siūlę, anapus kurios prasideda svetimos teritorijos. Juodas kaip mazutas žemuogės. Kelias dešimtis cisternų, drauge su mumis puškuojančių daržo link. Štai tėvas iš šulinio pasėmė šalto vandens. Štai motina vikriai apeina burokų lysvę,
tuomet išvynioja atitirpti jau spėjusius priešpečius. Tupim visi pavėsyje, valgome, šone pilni krepšiai, Ką tik pasaulis baigės. kurmis plevena virš mūsų ir nieko nemato. Kas taip kvepia? Žemė kvepia bičių medumi. Kas taip šviečia? Žiburėliai vakaro pirmi. Ko jie mirksi? Kad pasaulis būtų mums jaukus. Užgeso. Ne. Tik miškas pridengė laukus. Kas miške? Dvi vilko akys skaidrios kaip laužai. Man baisu. Žinok, ir vilkui tos drąsos mažai. O laukos kas? Gyvuliukai draugin sulysti. Ką jie veikia? Sapną pina. Jų sapnai keisti. Ką jie geria? Upeliūkštė almanti laukais. Ką jie myli? Pienės pūka, už kurio laikais. O toliau kas? Žmonės. Žmonės. Jie ir vien tik jie. Štai, dar vienas žiburėlis. Klysti. Ten žvaigždė. Ko jį gaudžia? Ne, tai varpas, mušantis šešias. Pažiūrėk, žmogus. Pats Dievas eina į mišias.
Noriu pristatyti šios grupės muzikantus. Tai yra Matas Samulionis, klavišinė elektronika ir kompozicija. Kornelijus Pukinskis, mūsų karys, saksofonas. Dominykas Narskis, mušamieji, perkusijos, būgnai. Aivaras, poezija ir aš, balsas ir keletas instrumentų Mindaugas. Ačiū Jums.